Kauno Žalgirio krepšininkai žengė ir antrąjį žingsnį VTB vieningosios lygos pusfinalio link. Antrą dieną iš eilės žalgiriečiai įveikė Nižnij Novgorodo komandą 66-62 ir ketvirtfinalio serijoje iki 3 pergalių pirmauja 2-0. Susitikimą 8 taškais iš eilės pradėjo Rimantas Kaukėnas, tačiau klaidos neleido būti priekyje ir teko vytis varžovus. Po Kuzminsko tritaškio iš kampo ir dėl šio metimo iš pokrepšio rezultatas buvo lygus, bet pirmajam kėliniui pasibaigus žingsneliu priekyje buvo svečiai. Antro kėlinio pradžioje varžovai ir toliau diktavo žaidimo sąlygas, ir nors Dariušas pataikė iš toli, svečiai surengė spurtą ir vėl nutolo. Po didžiosios pertraukos viskas stojo į savo vietas. Žalgiriečiai sutvarkė reikalus gynyboje, o puolime puikiai darbavosi broliai ir Kaukėnas. Bei po 30 minučių kovos Žalgiris jau turėjo 9 taškų persvarą. Ketvirtajame kėlinyje aikštelės šeimininkai dar šiek tiek padidino pranašumą ir atrodė jo grumtynių baigtis aiškiai. Visgi svečiai sugebėjo priartėti iki 2 taškų, tačiau šaltakraujiškai sužaidė rungtynių pabaigą kauniečiai iškovojo antrąją pergalę. It's not as usual is that we commit as much mistakes like we did. We have 23 turnovers, and then with 23 turnovers it's so difficult to win the games. We have a 38% shooting twos that with this average is so difficult to win a game. Then we need to ask why we take this kind of this number of turnovers and try to reduce if we'll have any chances for next game. Kauno ekipai pergalę vedė Dariušas Lavrinovičius ir Rimantas Kaukėnas, atitinkamai pelnė 19 ir 14 taškų. Tikėjomės, kad bus sunkios varžybos, kad jie bus labai agresyviai nusiteikę. Ir jie matėsi, kad analizavę yra mūsų žaidimą ir biškai kitaip gynėsi negu pirmos varžybos. Buvo sunkiau po krepšiai, todėl kad jie dvigybino, jie padėdavo po krepšių. Labai žaisdavo gynybos susispaudę mums. Bet aš džiaugiuosi, kad mes patys gal grybavom polime, bet nedavėm už tai laisvai gerai žaisti jiem polime. Čia aš skaitau, kad mūsų pergalės priežastys. Jeigu pasitiki, aš turiu dar geriau žaisti negu šiandien. Treneris akcentuoja daugiau man duoti kamuolį, todėl kad jie neturi tokių galingų didelių centrų, kad aš negalėčiau apžaisti. Bet aš šiandien daug metimų pramečiau iš pokrepšio, aš paprasčiausiai neturiu taip žaisti, man reikia dar geriau žaisti. Čia, kad įmečiau, nesvarbu. Čia komandas nuopilnas, čia ne mano nuopilnas. Pas mus, jeigu kiekvienam tiek duot kamuolį, kiekvienas mes. Čia krepšinis. Po rungtynių Žalgirio garbės klubo nariai turėjo unikalią progą iš arčiau pabendrauti su Kauno Žalgirio vyriausiųjų treneriu. Neoficialioje aplinkoje treneris be užuolankų atsakinėjo į susirinkusiųjų klausimus bei dalinosi savo įspūdžiais Lietuvoje. Žalgirio garbės klubo nariai ne tik atlieka svarbų vaidmenį, prisideda prie komandos biudžeto formavimo, patiria daugybę įspūdžių ir smagių akimirkų. Kiekvieną sezoną jie apsilanko atviroje Žalgirio treniruotėje, dalyvauja susitikimuose su treneriais bei komandos vadovais, turi galimybę įsigyti originalias Žalgirio aprangas bei dalyvauti draugiškose krepšinio turnyruose.